For 2 minutes, Madame Morkunat Nenite Mikulenine. Ačiū, pirmininkė. Norėčiau pasveikinti Europos parlamento iniciatyvą ir susirūpinimą dėl endokrininę sistemą ardančių medžiagų. Daugybė mokslinių tyrimų ir juose pateikiamų faktų įpareigojo kuo skubiau susirūpinti nerimą keliančiomis tendencijomis, nes tai akivaizdu ir atsižvelgianti didėjantį žmonių hormoninės sistemos sutrikimų ir lygų atveju skaičių. Svarbu atkreipti dėmesį, kad kasdienėme gyvenime nuolat susidurėme su endokrininė sistema ardančiamis medžiagomis, juk jų esama ir maisto pakuotėse, ir odos priežiūros produktuose ar kosmetikoje, taip pat ir statybinėse medžiagose, elektronikos prekėse, balduose, grindų dangoje ir kitur. Tačiau, kaip mums visiems žinoma, pavieniams vartotojams neretai nepasiekiama informacija, kokių medžiagų yra tam tikruose produktuose, ypač tais atvejais, kai nenurodomos prekės sudėtinės dalys. Tai gana didelė problema, nes tokiu būdu net ir patys sąmoningiausi europiečiai neturi galimybės apsisaugoti ir apsaugoti savo artimųjų. Taigi šiandien, kai nemažoje dalyje ES valstybių prasidėjo pasauliniai vartotojų dienai skirti renginiai ir diskusijos, kviečiu jūs palaikyti rezoliuciją išsakomas nuostatas dėl endokrininę sistemą ardančių medžiagų poveikio žmonėms sumažinimo, o ypatingai paremti raginimą komisijai ir valstybėms narėms, daugiau dėmesio skirti vartotojų poreikių, tinkamą formą, gauti patikimą informaciją apie šių sveikatai kenksmingų medžiagų grėsmes, poveikį ir galimybę apsisaugoti. Mes turime ugdyti informuotą, sąmoningą vartotoją, tad tikiuosi, kad šitą rezoliuciją prisidėsime prie tokio tikslo. Thank you very much. A nyní předávám slovo panu Pavlu Plocovi na 1,5 minuty. Prosím, máte slovo. Děkuji, pane předsedo. Pane komisaře, chtěl bych poděkovat zpravodajce za její úsilí a za dosažený kompromis. Je to skutečně vynikající práce. V samostatném legislativním rámci pro regulaci endokrinních disruptorů ale bude třeba jít ještě podstatně dál.